Labas draugai, su jumis vėl Evgenijus ir šiandien vėl apie verslą, apie mano gyvenimą ir jau šešta laida, galim pasakyti, šešta veikla mano ir vėl mes grįžtam į, kas žiūrėjo mano pirmus penkis, grįžtam vėl į Kaliningrado sritį, nes vis dar ten vyksta, viskas vyksta. Nežinau, kodėl taip įdomiai taip susiklosė, dabar kai peržiūrėjau visas tas veiklas, labai įdomiai, kad, nu, taip atrodo nemažai, bet manau, kad kai Lietuvą grįšim arba į užsienį, bus irgi įdomu. Taigi, dabar veikla apie stiklo taros, taip tikriausiai pasakysiu, supirkimą, transportavimą ir pardavimą. Kaip prasidėjo, tai iš tikrųjų čia turbūt vienas iš pirmų tokių veiklų mano, kai vat, visiems motyvuoju visus, labai bus įdomiai iš mano tokios kaip savigdos trenerio, ne, psichologinis dalykas. Susipažino žmonės, nu, kažką iš mūsų susisakė, kai mes jau dirbom, turėjom logistiką, turėjom vandens gamybą, tai reiškia, žmonės mato, kad mes veiklus. Kalbu mes, nes, nu, tai tada man nebuvo daug metų, tai aš buvau daugiausiai ten su tėvu, aišku, kiekvienas atsakingas už savo veiklas, čia tarp kitko aš turėjau visiškai savo asmeninę veiklą, turbūt jau tokia pirma veikla, kur buvo, sakym, paskirtas ir toks ir uždarbis, ir bonusas, kur aš jau uždirbu pat savo, ir man tai be galo patiko, būti tokiam, žinot, savarankiškam, prisimti atsakomybę labai patiko. Nes visgi, kada dirbi su kažkom, gal mano vėlgi toks psichotipas, aš mėgstu komandą, mėgstu tartis, bet visgi priminėjau sprendimus, atsakomybę, vis dažniausiai tempiu aš pats viską vienas. Tai yra toks kaip lyderis, sakykime, tempiu visus kitus, man visada tai patikdavo. Gal tai sportas atakoja, jeigu kas mane žiūri įdėmiai, tai aš pasako, kad aš nuo 6 metų sportuoju plaukimą, po to po 5-6 metų pradėjo rimtynę sportuoti, irgi taip pat 5 metus dziudo. Ir gal tai suformavo irgi taip pat įtakojo lyderystę, laimėti, nors man niekada nuo vaikystės nepatiko laimėti, aš nemačiau tame kažkokio tai privalumo ar džiaugsmo, būtent gauti medalį, man daugiau patiktavo bendrauti, aš kartais net pralaimėdavo varžybas tam, kad mačiau kaip, tarkim, draugas, nu, jūs siek susidraugauja su visais, nors kovoja, atrodo, ne, čia kaip versle turbūt gali kovoti, bet tu iš tikrųjų gali draugauti, nu, kas dėja mūsų tokiam darkmens amžiui Lietuvo vykstančio verslo, dėja ne, tu arba draugauji, bet negali konkuruoti, arba jeigu konkuruoji, tai tu tampi vėl priešas. Nu, tai labai nuobodu ir liūdna, kas vyksta. O iš tikrųjų verslas toks pat žaidimas, kur tu gali viens kitam padėti, patarti, nėra jokių problemų, jeigu tu suprati, kad viskas tavo rankose. Taip pat ir versle man patinka tas tikra konkurencija, tikras kapitalizmas, labai patinka, labai to ilgėjosi anksčiau, ilgiuosi vis dar iki šiol. Ilgiuosi tame kontekste, kad man, aš turėdavau veiklų, kurios, nu, visiškai, nu, tik nuo mano kokybės, nuo mano drausmės, disciplinos priklausydavo rezultatai, nekonkuruodavau su tais, kurie, nu, tarp konkuruoja, sakykime, nesažiningai, yra įvairių būdų be abejo konkuruoti ir ta pati monopolija, sakykime, nelabai gali konkuruoti, aš papasakosiu jums apie maisto prekių, mėsos, alkoholinių gėrimų parduotuvę, kai atsidarė Maksimą. Ir ne dėl to teko užsidaryti, bet iš esmės įdomi patirtis, papasakosiu jums. Sujungsiu turbūt tą maisto prekio pratuvę su dar ir transportavimu, gabenimu, pardavinėjimu maistu. Taigi, grįžtam. Šešta veikla, šeštas verslas, stiklo taros supirkimas, gabenimas į Lietuvą iš Kaliningrado srities, pardavimas ir tai yra toks didinimas apyvartų. Noriu išbėgti žokių. Pas mus labai yra toks manipulatyvus labai dalykas toksai, kuris tam tikram verslui nieko neturi nieko, sakykime, bendro, nežinau, kodėl jisai kalbamas taip, kodėl taip patogu, gražu ir taip. Yra toks žodis naudojamas apyvarta. Jis labai kažkodėl tai patinka visiems. Jaustis tokių didesnių, daryti įvaizdį, ką mėgstam mes labai daryti, sudarinėti įvaizdį, va, pažiūrėkite pas mane, koks įvaizdis, jokio įvaizdžio, ne, dabar kaip pasakoju, susitelkęs į esmę, kad kažkokias tai žinias jums suteikti, kurios gali pagerinti jūsų gyvenimą, gal išvengti kažkokių klaidų versle, arba atrasti savo verslą, savo veiklą. Arba gal net nedaryti, suprasdami, kaip tai sudėtinga, iš tikrųjų sudėtinga, tai turi labai patikti. Ir įvaizdis sudaromas su apyvartais labai juokingas, nes tarkim, tu gali nupirkti 3 Ferrarius, ten po 300 tūkstančių dolerių, eurų, ir parduoti juos. Nu, tiesiog, 3 Ferrarius nupirkai ir pardavai per metus. Ir labai skamba gerai, kad tavo įmonė padarė ten 900 tūkstančių eurų apyvartą.
Bet tu uždirbi ant tų Ferrari po 1 eurą. Bet apyvarta 900. Skamba gražiai. Todėl aš nežinau, kodėl visiems tai patinka. Nu, dažniausiai galbūt irgi manipuliacijos ar kažkoks, sakau, sudarimas įvaizdžio. Aš visada mėgstu toks, koks tavo pelnas, koks uždarbis, kokia marža, koks antkainis, koks procentas, kai mes sakome, ne, užsidirbi. Tai yra, koks tavo uždarbis. Po to man antras klausimas yra įdomus, o koks yra grynas pelnas. Grynas be abejo, tai yra po mokesčio sumokėtų ir idealu, irgi yra visokių protingų žodžių, konsoliduotas ir taip toliau, taip toliau. Bet iš esmės idealu, kada yra pas savininką verslo kišeniai po visų sumokėtų mokesčių. Matys žmonės irgi to labai bijo, nes jeigu paskaičiuoti, dažniausiai tie verslai, ypač smulkus vidutiniai, nieko neuždirba, tik išlaiko šeimą, aišku, nėra blogai puiku, bet nieko negali atsidėti, negali reinvestuoti, tiesiog dirba, kaip sakome, ne verslą turi, o verslas turi jos. Oi, be abejo, aš irgi daugybę dešimtis verslų tokių turėjau, dešimtimis darydavau tą pačią klaidą ir galbūt ir dabar kai kur irgi taip pat. Ne viskas išeina, kaip aš norėčiau, bet aš jau bent suprantu, kur aš turiu eiti, ką aš turiu daryti. Ir ta apyvarta, jinai toksai labai, labai toks, man nežinau, man asmeniškai kvailas dalykas, bet čia, vat, būtent šiame versle, kurį pasakosiu, jisai ir buvo, nu, didinti apyvartą, iš tikrųjų čia labai tiko. Bet iš tikrųjų tai yra didinti supirkimą, didinti pardavimą ir be abejo didinti pelną, griną pelną, ne, kad tai, kas lieka po tavo veiksmų. Taigi, todėl, draugai, nepasimaukite dar kartą ant tų visų apyvartų, taip toliau, apyvarta gali būti didžiulė, 50 milijonų, 100 pelnas, 10 tūkstančių, todėl tai nieko nesako. Svarbiausia yra antkainis, svarbiausia yra koks jūsų pelnas ir kiek yra tas grynas pelnas, tas tikras pelnas, atskaičius visus mokesčius, šitie svarbiausia dalykai. Todėl kartais būna, kad ne kartais, labai dažnai būna, o aš analizuoju visus verslus, idėjas labai giliai, netikiu žmonėmis, žinot, nepasitikiu, o netikiu žmonėmis, jų žodžiais, įvaizdžių sudarytų. Būna dažnai, kad, pavyzdžiui, pažiūrėjai tą pats, nu, naikite kokius ten, nežinau, kažkas šaltinius, pasižiūrėkite, galit pamatyti, kad, tarkim, ten apyvarta 10 milijonų metinė, o uždarbi 100 tūkstančių. Aš nekalbu apie reinvesticijas, arba plėtrą, ne, arba pirkimą kažko įsigymo, įmonės vardu, ne, tai čia aš kalbu apie tai, kad iš tikrųjų būna tokie, būna ir minusas. Tai yra didelės kompanijos Lietuvoje, kurios bankrutavo. Bankrutuoja dabar šiuo metu, nors apyvartos dešimtimis milijonų. Tai yra, nu, tai ir va tas pats, kad apyvartą geriau nežiūrėkite, ypač čia aš taiko į smulkų ir vidutinį verslą, tiem naujokam, arba, sako, smulkus ir vidutinis. Todėl žiūrėkite ne didinti apyvartą, o didinti pelną. Pelną tai yra uždarbi ir po to be abejo minimizuoti sąnaudas, kad liktų kuo daugiau gryno pelno. Ir tada jūsų psichika, jūsų pasąmonė fokusuosis ir iškostų gerų nišų, sakykime, ne, o ne kur visi populiarūs arba ten didelė apyvarta, nu, kas iš to. Todėl aš irgi linkęs ir aš tą parodau visada, kurdamas visus naujus verslus, kad aš labai moku padaryti su minimaliom investicijom maksimalų rezultatą ir gražą. Ir visi stebėsi, kodėl taip, nes, nu, taip, nes aš tą supratau giliai. O kai pasąmonė mus veda kažkur ne ten, arba veda ten, kur mes pripratom ir kur mums normalu, mes pradedam fokusuotis ant tokių nesvarbių ir keiksmingų, ypač įmonėje veiklai, dalykų, tokių kaip didinti apyvartą, didinti darbuotojų skaičių ir taip toliau, taip toliau. O iš tikrųjų reikia fokusuotis ne ten. Taigi, šiuo atveju tai buvo pasiūlymas man iš draugų, ir kuris sakė, mes norime transportuoti, gabenti tuščius alaus butelius į Lietuvą. Atrodo, nu, kaip į Lietuvą ir kaip juos gabenti, bet iš esmės gavosi, kad ten keletą centų, gal kapeikos tada buvo, aš nežinau, kaip pinigai, gal centai, olbilitai buvo tikriausia, keletą centų buvo skirtumas kainos tarp Kaliningrado ir kur yra tas pas mūsų stiklo gamyklą, kaip Šiauliuose, gal ir Panevėžyje, aš nežinau, nes aš nebuvau atsakingas už tai, aš turėjau tik nugabenti ir jau ten viską nupirkdavo. Aš tiesiog turėjau surinkti, nugabenti, pristatyti viskas. Čia buvo toks mano, sakykime, tai nebuvo mano versas, aš neinvestuodavau supirkimo taros, nežiūrėdavau pardavimą. Mano užduotis buvo, kaip, sakykime, darbuotojo, bet kuris buvo atsakingas už visą Kaliningrado sritį, už visą šitą procesą. Ir man sakė, ar tu apsiimsi viską padaryti? Viską. Ar tiesiog tu nori ten dirbti, nežinau, vairuoti, kažką dar, uždirbti papildomą, ar tu sugebėsi viską padaryti, mums reikia tam tikrų kiekių, nes nuo kiekio tada yra apsimoka, lietuviškas labai geras žodis, ne, reiškia, mes galim uždirbti. Tas kiekis buvo, aš žinau, kad skaičiavau taip, kad per 2 metus
kiek mes vykdėm maždaug, tai pusantrų du metai, nu tai vėlgi, sakau, draugai, tai buvo 20 metų atgal. Aš skaičiavau, kad kažkaip visa Lietuva tada išgėrė to alaus arba ten gazoto gėrimo iš to tokių standartinių alaus butelių, o tokie atvežiau, tai visa Lietuvos Respublika išgėrė iš mano atvežtų butelių, be abejo, čia ne tai, kad tik iš mano, bet tas skaičius buvo milijonai. Aš dabar nepasakysiu kiek, aš dabar iš tikrųjų, sakau, 20 metų atgal tai nebuvo tokie svarbus dalykai. Aš pasakysiu tokius verslo sprendimus, veiklos sprendimus, nors matot, aš čia buvau kaip ir toks, kaip ir samdomas darbuotojas, kuris sakė, jeigu tu patenkisi poreikius, jeigu tu surinksi tiek, kiek mums reikia, kiek mes ten pajėgus nupirkti, pas mus tai būdavo standartas 8 reisai, 8 kart per mėnesį nuvežti, kaip tas savo automobilis vadinasi, tai ne puspirkabė, nes susprantat, bonkas, kad jas butelius, tuščius butelius, jas, jeigu negali dėti daužyti, negali dėti dėžėse, nes labai mažai tylos, ir, reiškia, bus išlaidos kūrui, dažniau reikės važiuoti, mažiau telpa, todėl galvom, kaip, tai reiškia, dėti rankom, susidojate? Aišku, be abejo, vilkyka, puspirkabė ten, kur yra ten, nu tikrai... didelis plotas, kurie dar tentinės sienos, negali. Puspirkabė kaip šaldytuvas, žinot, kad šaldytuvas yra jo, refrigeratorius, sakykime, ne, toksai. Nu, jisai, man atrodo, aš neprisimu dėl kokių priežasčių, bet tiesiog tas gabenimas kainuoja brangiai. Nesakau dar kartą, kad nu, tuščias butelis kainuoja centus. Nes centus kainuoja. Ir tu ten, uždarbis yra ten tiesiog, ten procentaliai jis negali būti didžiulis, galbūt jis gali būti 3%, pavyzdžiui, 4%. Bet 3-4 procentų uždarbis, arba ten ne 10 procentų iš ten dar 2 centų, suprantat, tai yra 0,20, nu, tik centais viskas, dalimis net galbūt cento, ne? Ir todėl viskas labai išbrangsta. Tarkim, gabenimas, pavyzdžiui, ne, tuščių butelių galbūt uždirbdavo 500 dolerių, pavyzdžiui, ne, uždarbis. O jeigu tu samdysi vilkiką, vilkiką tai yra tas puspirkabė, arba kažkokia tai šaldytuvą, arba kažkokia tai su kėbalu, bet šaldytuvas labai visada brangus, jo kilometras, nes ten šaldo ir taip toliau, nu kaip tu gali vesti tuščius butelius šaldytuvę, nu čia yra ne logika, nes ir ganosi, kad jeigu 500 eurų, tai yra vilkikas, kuris atvažiuoja, moki už kilometrą, tau galbūt išlaidos yra ten 600, nes nuvežti krovinį iš Kaliningrado srities, tarkim, Panevėžį, tai pavyzdžiui, tai yra vežė turbūt per Jurbarką, sako, aš labai senai buvau Kaliningrado srity. Labai senai, aš nežinau, gal 300 km, nežinau, kad tai nuo Kauno iki Kaliningrado 250 km ir aš ten važinėdavau 2-3 kartus į savaitę iš namų, kartais gyvendavau Kaliningrade, bet šiaip važinėdavau. Kūras buvo tada, kainuodavo labai nedaug, nenorėdavau, nes turėjau metu turėjau antrą pusę, be abejo, norėdavau būti su ją ir todėl važinėdavau, pasirinkdavau važinėti, tai nuvažiuoju 250, ten dirbu visą dieną, nakvoju, vėl dirbu ir vakare grįžtų naktį, nu toksai. Antrai pusė, aišku, tai nepatiko. Tai yra, kaip būna dažniausia. Ir, nu, galbūt ir teisingai. Todėl matot, kaip yra. Ir kažkas sakys, tai yra, pradeda skaičiuoti, tarkim, aš samdysiu vilkyką, jo, prikrausiu pilną tuščių butelių, vežu ir pas mane nuostolis, ten, 500 eurų. Nes vilkykas 1000, tarkim, gabenimas, ten, buteliai, išlaidos, ten, taip toliau, taip toliau. Ten išmuitinimo procedūra, visų gerai, kiekvieną žingsnį reikia mokėti, paskui reikėjo namuoti ir sandėlį, kad supirkt suvežtos tuščius butelius į sandėlį, sandėlis irgi eina į sąmatą. Ir tai labai galima paskaičiuoti lengvai ir net aš dabar, kaip sakau, jums irgi atrodo, o, tu logiškai kalbi, bet dėja, kai pradeda žmonės savo veiklas, verslas arba prisimo atsakomybę, tai yra įsidarbina, jie netokių dalykų neskaičiuoja, jie kažkaip taip išys galvoja, kad turi kažkaip būti gražiai ir savaime aišku. Savaime aišku turi būti uždarbis, kaip dar pas mus dėja. Yra dar tas šitas toks, dar, nežinau, antitrendas, nežinau, toks yra, kur tu atini į darbą, tu dirbi, nesvarbu, kad tu, bet ašgi dirbau, sako, daugia dalykai, ašgi dariau. Gyvenimas dėja taip nedaro, nesusirasi tinkamą savo moters antras pusės, kad sakysi, ašgi fainas, tu turi kažką daryti realiai, tu negali sakyti, aš stengiuosi, tu negali sakyti, ašgi geras. Vaikystė baigėsi, reikia kažką nuveikti, reikia kažką realiai padaryti. Ir todėl... Ieškojau tokio pačio pigiausio, ekonomiškiausio, nes žinodavo, kiek man moka. Sakau, draugai, nesupykit, aš neprisiminsiu kainos, bet aš čia principus pasakau, mokinu jūs mąstyti, tiesiog verslo intelekto. Todėl ieškojau pačio pigiausio galimybės nugabenti tuščius butelius į Lietuvą.
susidėlioja pats toks tobuliausias modelis. Tai yra pirmas dalykas – samdyti vietinį. Vietinį samdyti, nu, aišku, ko pigiau, ten paskui buvo viena mašina į griovį nuvertis, nes prisirūkė žolės. Tai žodžiu. Jo, visokių nuotykių būna. Tai yra tokia kaip gazas galbūt. Tiesiog tokia, žinot, senovinė tarybinė mašina su tokia metalinė būda. Metalinė būda. Paprasta ir skardinė, ten medis, apkaltas kardava. Ir tai buvo pats ekonomiškiausias ir geriausias būdas, nes nereikia jokių leidimų, nereikia jokių tyr. Aš pasakau, žiūrėkit mano praeitą video apie logistiką. Nereikia jokių tokių dalykų, už kurias reikia mokėti, gauti, sertifikuoti. Nieko. Tiesiog tu iškrauni tos butelius tuščius ir važiuoji. Įvažiuoji, ten sumokė kažkokį tai ten muitą ar dar kažką, parduodi, sumokė ir mokesčius, viskas ok, tiesiog nieko nėra, tu tiesiog prikrovi, kaip ir lengva mašina. Nu, žinot, prikrovi pilną bagažinį ir važiuoji parduoti, viskas. Todėl buvo pats ekonomiškiausias būdas, be abejo, dėl to turėdavom daryti mažiausia du tokius reisius gabenimus į savaitę ir be abejo reikėdavo pririnkti. Aš dabar sakau, neprisiminsiu, gal 50 tūkstančių butelių į tokį vieną reisą. Aš neprisiminsiu, žinokit, draugai. Bet esmė tokia, kad mes kraudavom rankom, kad sutaupyti vietos, kad nedėti dėžėm, nes kai dėžės svoris didesnės, jie sproksta, tai reikia dėti tokią, kaip, nu, nežinau, kaip piramidę dėti rankytėm, kad nesuduštų, nes tu pardavinėjai ne stiklo tarą, o tuščius butelius. Ne stiklo šūkės, kaip pasakyti, ne. Tai rankom 3 valandas kraudavom. Tai vėlgi, pradžioje aš padariau pats, po to aš labai greit susiradau, pamačiau, kad nespėjau tokį draugai darbinau, buvo toks jau kaip mano darbų delegavimas, jis kartais aš jau nevažiuodavau, kaip tai įsisuko, aš jau pasirinkau dalį savo uždarbę duoti žmogui, man atrodo, $600 aš mokėdavau jam, jis turėdavo savo mašiną, jis važiuodavo už mane prižiūrėti ir aš jau galėdavau kartais nebevažiuoti, būti kaip vadovas. Jisai prisimdo atsakomybę. Nu, labai fainas bičiukas būdavo, mano tiesiog draugas, ten vaikystės, tiesiog. Nu, aišku, pjaudavo grybą, kaip sako, dažnai būna, pamiršta, dar ką nors ten, nu, visokių tokių dalykų. Dabar kaip gauti tos tuščius butelius? Be abejo, tiesiog paprasčiausia važinėti į supirktuvės, derinti kainas, supirkinėti. Turėjom autobusiuką, kurį va taip ir važiuodavau, pradžiai pats vienas, nuvažiuoju, superku, ką randu ir ką man parduoda. Ir taip važinėjai, nuo ryto iki vakaro, viską veži į sandėlį. Sandėlis ten irgi kosmosas, duris ten, nu toks kareivinės buvusi, žinot, kur viskas apgriuvė, nu įsivaizduoja, tarybų sąjunga. Tai ten tiesiog sandėliai bėga, tos duris, tai gerai tuščiai buteliai, nu kas juos voks ten. Tai toks, jo, senamoji kopija gėjau. Tai va, tai tiesiog paprasčiausia, va tokia dalyka, paskui surado vairuotoją, paskui nupirkom tą va, gazą ar kaip tą tokį, net nesukvežimį, kaip čia pasakyti, tokia krovininė mašina ir dėdavom, kraudavom jos butelius ir veždavom. Va toks nesudėtingas, sakykime, ne, keistas verslas. Jo, man jis patiko man tom, kad pirmas dalykas, manį pasitėjo rimti solidus dėdės. Jaunų bachoriukų, kuris bet pasitikiu be abejo, ne šiaip savo, kad aš jums patikau, ar jis gražus, ar dar koks nors. O dėl to, kad aš jau veikiau, buvo veiklus, buvau, nežinau, maščiau, nebijojau, buvau drąsus, manim galima buvau pasitikėti, aš nepamiršiu, aš nepavėlosiu, taip jaunų grybą, taip, aišku, visokių dalykų nu, vykdavo, nu kaip kitaip. Negimstigai čia taip viską žinantis. Ne? Ir jie matė, kad nu, tiesiog yra va, toks jaunolis, gal noriu užsidirbti papildomai pinigų. Sakau, man įdomu, mes suturim atlygį. Aš, man atrodo, uždirbau tada gal porą tūkstančių dolerių, tai čia buvo kosmosas, visiškas kosmosas. Aš paskui nusipirkau mašiną savo greit, trečias BMW, raudonas 4 durų, perechodas, sakykime, taip vadindavo, nežinau, toks lengas Kaune gal ir Lietuvoje toks. 1986 metų 4 durų toks bordo vyšninis. Ir su juo aš ten pravažiavau, nežinau, kokį ten 100 tūkstančių ir tiesiog važinėdavau, kaifuodavau. Keista labai, kad uždirbimas tokius didžiulius pinigus, nesugebėjau nieko sutaupyti, čia va tas toksai durnumas jaunatviškas, ten labai buvo toks įdomus, kad tai gali nusipirkti būtą už ten 10 tūkstančių dolerių, ne, būtą, ir to pačiu mašina mano kainavo 6 tūkstančius dolerių. Ten visokie lietai ratai, aišku, buvo uždėti, nežinau, gal aš rasiu, aš kažkada gal padarysiu, tai kada kalbėsiu apie automobilį verslą, papasakosiu apie savo, sako, hobį ir gal aš neturi turėsiu kokią nuotrauką šios mašinos, įdėsiu, gal net ir šitą video įdės komandą, jeigu rasiu, reikia nepamiršti. Nu, tai
Bet žinot, jaunas bahūras, mažai metų, savo nausavas automobilis, tu jau tavim pasitikė, nu, tai yra, tai labai motyvuoja. Dabar galbūt, nu, nesakyčiau, kad lengviau dabar daryti verslą, ne, nes dabar pasaulis atveras, tu nesi uždaras, tu nereikia ten vizų, dar kažko, tai tu gali gauti pinigus tiesiog sukurdamas verslo modelį, tu gali investicijų gauti, gali startuolių sukurti, gali kreiptis į fondus verslo paramos, nu, tiesiog kosmosiniai dalykai. Kurie, nu, dabar palengvina, be abejo, nu, gali rasti ir minusų, ir pliusų. Kažkas kažkodėl tai ilgisi praeities, kai buvo gerai, kiti kažkaip, nežinau, man labai keista. Draugai, niekada nežiūrėkite į sekasi, nesiseka. Žiūrėkite į realybę, nu, yra kaip yra, tai yra faktai. Ir tokiom vat sąlygom dabartiniam reikia daryti verslą arba atkurti, nežinau, kažką tokio sukurti arba siekti karjeros. Nu, yra tokia realybė. Ką lauksit po 10 metų, nu, kas ten bus geriau? Ar praeitį prasitemsit, neprasitemsit. Todėl buvo smagu čia toks, jo, nu, psichologiniai dalykai jie labai svarbus, nes jeigu man reikšminga buvo ten jaunam turėti automobilį, aš iš Kauno, ten kokią pas tavo mašiną, turbūt pirmas klausimas, ten tokie laikai, nu, buvo deficitas, tu pradėjau galėjai pirkti. Čia, aš nežinau, nu, čia kelintais metais. Nu, įsivaizduoju, 6 tūkstančių dolerių kažkoks tai BMW 86 metų. Man atrodo, aš to išim, gal 85, nu, plius minus. Man atrodo, aš kažkur tai turiu nuotrauką, aš prisimenu, gal rasiu, prie Kauno pilies. Kaune, prie Kauno pilies. Taip, labai įdomiai. Todėl man buvo labai smagu. Išleisdavo pinigus kažkokiam džinsam, batam, važiuodam dar kaip į Vilnių, prisimenu, mados linija tokia buvo Gedimino prospekte ir atvažiuodam ten sumokėdavo, nežinau, 1000 dolerių už kažkas tai ten. Nu, tiesiog, va, tas patyrimas, to kapitalizmo, tos laisvės. Faktas, kad visiškas buvo brėdas ir nereikėjo taip daryti, tai buvo visiškai nelogiška, reikėjo investuoti, pirkti nekilnojimą, kiti galbūt tai darė ir nu, gal turi daugiau, gal neturi, nežinau, tiesiog čia paprasčiausia. Pasakyti, aš nesigaliu, nu, aš neįgaliuosiu, nesigaliu, bet aš tikrai pasielgčiau kitaip. Faktas. Jokių čia nereikia čia save, kaip sako, gydyti, ne, nereikia save. Faktas, kad elgiausi neteisingai, galiu reinvestuoti, nebūtinai viską ir badauti, valgyti doną ar visus pinigus investuoti. Galima irgi gyventi, kaifuoti, keliauti, bet to pačiu didelio sumą ir būtume, nu, tikrai būtų įdomu. Nors krizių dar paskui daug buvo ir kas ten žino, kas būtų. Gal būtų dar didesnis stresas, jeigu būčiau investavęs, praradęs. Tai neaišku. Nes visgi vis, aš manau, kad visgi viskas mumise ir ne tai išoriniuose dalykuose, tokiuose, kad va, čia kažkokia tai išrasiu, padarysiu, pasarysiu gamyklą. Viskas yra, nu, sakykime, psichologija, tas asmenybės mastas, tas asmenybiniai poreikiai. Taip pat pas kažką skaudeliai skatino tą milijardierium, pas kažką neišvinginybė, pas kažkam, iš tikrųjų kartais pasiseka, iš tikrųjų, kad daug milijardierių sako, kai žiūriu iš jos arba klausau jos, jis sako, kad, nu, iš tikrųjų, nu, turėjo susidėlioti taškai ir todėl, nes, nu, uždirbti milijardų praktiškai, nu, nerealų, nors vėlgi startuoliai, kurie dabar vyksta, kai aš pasako kitose videose, ne, tas pats, ten, paspirtukas, kuris 2 milijardai kapitalizacija per mažiau negu metus, nu, tiesiog kosminiai dalykai ir mane tai labai, labai skatina tikėti kiekvieną savo viziją, kiekvieną savo tikslų svajonę, kad jinai realiai gali būti gyveninta ir aš turiu dėl to ne visiškai neperginti, tiesiog daryti. Mokintis, lavintis, bet daryti. Taigi, ką dar pasakyti? Nu, nežinau, kažkaip kaip tas buvo, taip ir buvo. Man atrodo, paskui pradėjo kažkaip kilt kainos, lygintis kainos. Ir mes kažkaip pamatėm, kad ten nebeuždirbam, neuždirbam pinigų ir kažkaip nutraukiam. Tą mašiną, man atrodo, atidavėm net tą sunkvežimiukas, ten kainavo gal ten porą tūkstančių, atidavėm kažkaip tam jaunuoliai, ten toks dar jaunesnis gal už mane, mano metu gal buvo. Ir tiesiog kažkaip taip ir viskas užsidarė, bet, nu, be abejo, ten automobilis man liko, gyvenau ten beveik 2 metus puikiai gerai, susipažinau su dideliais žmonėmis, kurie turėdavo milijoninius verslus, mes po to su jais, nu, taip, paskui, man atrodo, su jais dar kažkaip, jo, nemažai ten įmonių atidarė, nu, matot, va, tas verslumas, tas jūsų nauda kitiems žmonėms visada, matot, visada, žinot, kaip kiti kiekst, labai tokias frazės nepaaiškiamas, tokias dvasingos, žinot, ten daiktai skirti jos išnaudojate, o žmonės skirti jiems mylėti, pasakė Dalai Lama. Bet aš pažiūrėjau, ko, tai ką reiškia žmogų mylėti? Nu, ką reiškia mylėti? Nu, taigi žmonės kažką kūrė kitiems žmonėms, daro. Ar jūs norite dabar siūti savo rūbus, remontuoti savo automobilį, dar sukurti savo automobilį, patys statyti savo namą, auginti maistą, nu, čia absurdas. Jūs norėtume, kad kiti žmonės mylėtų jūs iš tikrųjų, mylėti tai yra daryti, duoti, turėti energijos. Kai žmogus nemylis, nieko nenori daryti. Sako, ai, ne. O kai mylis, nori, tai yra energija yra.
Ir visi tie verslai tai yra myli klientą. Nu, vėlgi toksai, nu, myli savo veiklą, kažkas myli savo produktą, kažkas myli savo klientą, įvairūs yra kriterijai. Ne? Bet iš esmės dalykas tai yra, nu, nežinau, nu, daiktus išnaudoti reikia, bet ir žmonės reikia išnaudoti. Ir čia nereikia to bijoti, bet išnaudoti ne tai, kad išnaudoti kaip vergovę. Nu, vergovės kaip ir nėra. Yra dabar dvasinė vergovė lyko, kada žmogus dirba nemylimą darbą, gali jį pakeisti, bet dirba. Gyvena su nemylimu žmogu, nusivaizduojat, nu, kiekvieną dieną, žinai, nemyli, negerbi, nenori būti, bet gyveni. Nu, tokius, va, tokie dalykai baisus. Tai va, dvasinė vergovė lyko, kūniškos vergovės jau nebėra. Ir todėl reikia išnaudoti žmonės, ir aš labai norėčiau, kad ir labai noriu, ir norėčiau, ir visą norėjau, kad mane išnaudotų, kad aš turiu potencialo, aš turiu energijos, aš turiu žinių, aš noriu, kad mane panaudotų, mano žinias panaudotų, pažiūrėkit, kaip aš siekiu, kad panaudotumėt mano žinias, tai ką aš pasakoju, aš tikiu tikrai, kad kažkam tai pravers, gal tai ne, pažiūrėjai mano video, jūs galbūt nesukursi šio verslo, ne, bet tai smėginė tame, esmė tame, kad pažiūrėt, kaip tai daroma, su ko tai valgoma. Kur gali nukentėti, kaip apskaičiuoti. Va, kokia mano žinutė pasauliui, Lietuvos žmonėms, kad tai yra įmanoma, kad va, aš ne kažkoks ten pasisekė, nepasisekė, tai va, tokie niuansai. Taip galbūt kažkas sakys, nedapasako, dar, nu, žinot, čia visada galiu atsirasti, prisigalvoti. Dažniausiai, aišku, sėdi namie, dirba nemėgiamą darbą, kenčia, bet iš tat viską žino iš visus geriau. Dažniausiai, dėja, toks statistinis profilis. Ir ką dar pasakyti? Nu, iš esmės, mano viskas su šia veikla baigta. Nu, tiesiog žinutė. Nu, aš kaip pasižadėjau pasakoti, tai pasakoju, tai dabar jis geras, blogas. Ok. Gerai, einate prie tų mano esminių punktų, kai aš sakau, kodėl įmiausia veikla man pasiūlė. Aš priėmiau, tai nebuvo lengva. Buvo sunku, buvo neaišku, bet bedarant man išaiškėjo. Ir aš sugebėjau aukti hierarchiškai, sakykime, suradau vairuotoją, suradau dar vieną darbuotoją pagalbininką, atidaviau savo dalies pelną jiems, tai yra va, va, taip natūraliai kažkaip. Aš neprisiminsiu, ar man tai patarė padaryti, ar aš pats toks patingas supratau, tai nežinau. Nes tiesiog matyti nebespėdavau, gal ir gavau patarimą iš kažko, tai gal iš tėvo, gal iš va, tų draugų ar dar iš kur, nežinau. Neprisiminsiu. Todėl natūraliai tai pradėjo, nebuvo kažką tai idėja, tiesiog aš ja, nebūčiau, manau, kad sugalvojęs tokią idėją pats. Nebūtų, nes labai maža marža, aš kai sakau, aš toksai, žinot, su minimaliom investicijom visada siekiu maksimalaus rezultato, man tai vyksta, tai kodėl, man tai pavyksta, kodėl man tai nedaryti. Ir kas sekantis, taip, ką dariau blogai, nežinau, aš net nepasakyčiau, kad ką nors dariau blogai, kad kažkokiu tai buvo tokiu, nu, buvo tas, va, tai įvažiavęs, apsirūkęs žolės į griovį, bet čia jau buvo Lietuvos, bet jis kažkaip ištraukė tą mašiną, kažkiek sudužo, tas kėbulas biškį kreivas, bet paskui ten palygino, nu, kažkaip įsprendė, tai aš to nepajutau kaip tokio jau nuostolio. Tai aišku, ne pirma mano veikla, be abejo, todėl aš jau buvau toks jau pasikaustis ir todėl, nu, toks, va, nuvirto, dar kažkas, jau aš rinkausi darbuotojo po logistikos tos, jau supratau, kad tokį, kuriam nereikėtų ten duoti snukį, kad jis važiuotų, nu, matot, va, rūkydavo žolė, kuris gaudo tas laikais, neįsivaizduoju. Gal pasidalau, kad ta žolė būdavo. Tai vat, todėl, nežinau, ar aš būčiau norėjęs perimti, man net tie idėja, todėl aš turiu, aišku, pasakoti visą nuo savęs, neprifantazuoti, nu, tarkim, paimti visų Kaliningrado srities, supirkimo taros, padaryti tokią vieningą kompaniją, įmonę, kuri tik tai jinai supirkinėtų ir pardavinėtų. Man netėjo tokia idėja. Ir gerai, kad neatėjo, nes po to, sakau, pabrango, susilygino kainos, žmonės gi neidijotai, supranta, jie pamato, kad aš vežu tos tuščius butelius, metai, kiti mato ir, aišku, pradeda patys veš konkuruoti, kelt kainą. Nu, žmonės gi nekvailiai, jie daro visiškai teisingai. Todėl, kaip ir tokių nebuvo klaidų, ką daryčiau, sakau, nežinau, nes nebuvo noro. Iš balų, 10 balų sistemos, kiek aš galiu jums duoti, kiek galiu tokią verslą duoti, nu, nežinau, labai mažai keletą balų. Būtent tokiam kontekste, būtent va, tokiam verslo modeliui. Galbūt, jeigu tai vežti ten kaip daužytą arba defektuotas, net tušis butelius, jos ten naikinti, stiklą išlydyti tikriausiai taip, ne, jį ten, ar gal jį trupina, aš nežinau, kaip su jo daro, technologijų nežinau. Gal tai būtų kažkas tokio įsivysė, bet nežinau, man tai pora balų, nes nu, sudėtingas, plus dabar kodėl pora balų, nes dabar aliumininiai skardinės, aliumininiai buteliai, kaina butelių brangi, jos keičia, reiškia, iš esmės jau viskas sistematizuota, plus Lietuva, nu, jau vieninga, visi alaus daryklos ir visi tie, kas naudotas butelis, be abejo, paėmė viską savo rankas, tai dabar atsidaryti kažkokį tai mažą tokią, žinot, ten,
versliuką. Čia jau daugiau, jeigu tokiam kažkokiam versliam panašiam arba va tokiam, kur jau monopolijos jau paimtos, ne, tai reikia imti taip, kad daryti ekskliuzyvą. Nu, tarkim, ten nu, vietinės daryklos alaus kažkokie maži buteliukai, ne jos tik supirkinėti, ar ten, nežinau, šampano, bet kokio nors prancūziško. Nu, žinot, tai yra toks VIP produktas, nu, kuris, nu, žinot, automobilių rinkoje labai didžiulė konkurencija, tarkim, kaip pavyzdys, ne, bet yra Ferrari, Lamborghini, ne, va tokiam Bugatti, jo, ir va tokie, ir tai yra VIPas, tai va aš taip suprantu tai. Konkuruoti su Mercedes, su Volkswagenu, kurie supirkinėjo, važiūrėkit, Volkswagenas, Audi, Seat, Škoda, taip konglomeratas, koncernas, ne, kurio viskas, jie padarė ką, jie suvalgė savo konkurentus, tapo, jo, Volkswagenas nupirkęs taip pat Bugatti, ne, tai Porsche, kas dar ten palaukit, Porsche, irgi Volkswagenui priklauso, nusivizduokite, kaip tai viską, kad išgyventi, supirko. Todėl tokia, sakykime, konglomeratas, ne, tai yra, nu, tokia gali būti, kiti kažką tai galvoja, kad tai yra blogai, bet tai yra kartais būna, kad vienintelė sąlyga išgyventi, kitaip tu žlugsi, nes nu, nesugybi atlaikyti konkurencijos. Tai va, todėl manau, kad čia tokie du balai maksimum, ką aš duočiau, plus technologijos, plus ekologija, plus dar kažkas. Sakau, nebent VIPas, VIPas tai koks nors pačiam galbūt gaminčiau tada butelius, kokio nors vandenius, kokias ten eko, nes stiklas kaip bebūtų yra labai geras produktas, nes tu jį gali priduoti keist, tai ne plastikas, tai ne dar kažkas, kas teršia mūsų gamtą. Čia geras, bet čia jau VIPas, kaip aš pasakiu po vandenį, tarkim kalnų vanduo, arba kaip sakyti, pakeisti vandens sąlygas, ne sąlygas, o tą pakeisti vandens struktūrą, struktūrizuoti vandenį, arba ten tas labai išvalytas vanduo, ar koks nors dar vau. Nu, tada atskiri buteliai, tada, va, jeigu tokį daryt, gamyklą pastatyti, pirk stiklą ir lėti tos kažkokius vau butelius kažkokiai ten. Va, vandens daryklai galbūt, tai yra variantas, gal, bet yra tos gamyklos, jas daro, kaip jūs nukonkuruoti. Todėl tiek. Viskas. Manau, su stiklu baigta. Tikiuosi, jums patiko. Daviau idėjų. Pasimatysime kitą, manau, kad šitą video, kai jūs matysite, aš būsiu Fortaventūrai tikriausiai, nes nusprendėm kažkaip nuskris savaitę pabūti, tai gal ką nors įrašysiu iš tenai. Viskas, draugai, ačiū, patiko, nesakysiu, laikinkit ir pasidalinkit, tiesiog panaudokite tai, ką aš sakau. Pasimatysim 7 video apie mano veiklas. Ačiū, iki.